galite atskleisti, kas, tai, kas yra užsakovai, kas, kokio tipo tyrimai bus darome šiuose projektuose? Daugiausiai tai tyriame tiesiog instrumentus. Mhm. Užsakovai nori, tiksliau, dviejų tipų, labai grubiai išnekant, užsakovai. Tie, kurie nori įsitirti savo instrumentus, tarkim, variklį, kamerą, kokį nors ten jutiklį sensorių, kuris tyria tam tikrą ten dalyką ant žemės ar ore ar kosmose. O kita dalis klientų yra tie, kurie nori daryti savo biznį ateityje ir tiesiog išsibando instrumentą, kuris surenka naudingą informaciją, kurį jie paskui galės pardavinėti. Tai vat vienas dalykas, paprastai tariant, instrumentai, kurie atlieka tam tikrus tyrimus, mokslus ir panašiai, kurie galbūt arba taps produktais, arba ir liks moksliniais instrumentais, o kitas dalykas yra instrumentai, kurie surenka informaciją ir ta informacija yra po to parduodama jau mūsų klientai pardavinėja savo klientams. Mhm.